kada prasidėjo sukūrys? Gal tada, kai du jauni inžinieriai, Tomas Petreikis ir Vidas Kamaitis, pasimokę pramoginių šokių pagrindų pas garsiuosius Estijos trenerius Ants ir Malė Tael, atvežė juos į Lietuvą ir pradėjo organizuoti kursus? O gal tada, kada vilniečiai, choreografai, Marija Vaitulevičiūtė, Adomas Gineitis, Algirdas Astikas atvežė pramoginių šokius iš Latvijos? O gal tada, kada profesorius, šokių profesorius Vincas Mintaučkis suorganizavo Kaune 1935 metais pirmąjį balinių šokių konkursą? O gal 1963 metais, kada sukuriečiai surengė savo pirmąjį konkursą Kauno profesingų kultūros rūmose? Gal tai tada ta ir laikoma mūsų sukurio gimimo data – 1963 metai. Keitėsi šokėjų kartos, keitėsi stiliai, keitėsi mados. Numeris 12. Jūratė ir Česlovas Norvaišos. Jiem įteikiamas šio konkurso pagrindinis prizas.